konkurencingiausioje rinkoje, kur tik būsite. Ir paskaitos aš neskaitysiu, aš tiesiog jums papasakosiu savo istoriją. Dėl to, kad paskaito, žinot, kaip yra, žmonės padaro slaidus, juos rodo, tada pusė žiūri slaidus, pusė žiūri į žmogų, o realiai žmonės atsimena iš tikrųjų istorijas ir ta istorija, kai yra tikra, tai yra daug ir įdomiau klausyti. Tai iš tikrųjų aš save prisimenu, kai irgi buvau studentas, tai žinokit tikrai, labai, galbūt jūs net dar geriau jaučiatės, negu tuo metu aš jaučiausi. Nes aš, na, mokyklai ne taip, kad labai jau gerai sekėsi mokytis, bet jau į galą, kai jau reikėjo tą atestatą gauti, šiais laikais tokio atestato, kaip suprantu, nėra, bet tuo metu buvo, pasistengiau ir biškį pagerinau pažymius, bet įstojau į fiziką. Fizika, tai jums pasakysiu, man siaubas buvo, kaip jaučiausi kaip belaisvis. Skaičiuot, nežinau, jūs turbūt nematėte tokių baisių uždavinių, kokius man teko skaičiuot, nes tenais formulė ant formulės, vieną išsprendi, tai kita ateina, tą išsprendi, trečia ateina. Nu, vien žodžiu, su jom tvarkyti žiauriai sunkiai. Pirmus metus vos pabaigiau, įvairiais metodais, bet galiausiai baigiau. Ir tada dar tais laikais, čia buvo tie laikai, kai paskutinis žmonės į rusų armiją ėmė. Tai ir mane paėmė į rusų armiją, bet ačiū Dievui, tik metus teko ten būti, kažkodėl išleido, tai aš labai džiaugiausi. Grįžau toliau į fiziką mokytis. Nu, bet praėjo jau ten metai, šiek tiek buvau subrendęs. Ir pirmą pusmetį mokiausi, kažkaip davariau iki galo tą pirmą pusmetį baigiau. Ir antram pusmetį uždavinį tokį gavau per egzaminą skaičiuot 12-matį erdvę. Ir bang, bang, man toks, aš galvoju, ką aš čia veikiu? Kur ta 12-metį erdvė gyvena? Kam aš? Kuo aš užsiimu? Ir tada sakiau, broliui, klausyk, broliui, tau netrodo, kad mes kažką ne tą darom, jeigu mes 12-matės erdvės, kurių nieks nei matė, nei uostė, nei girdėjo, skaičiuojam. Ir aš dėstytojai sakau, tai kam jūs tokius uždavinius duodat? Nerealius, nu kam nerealus uždaviniai, skaičiuoti tokius uždavinius. Jisai sakė, tu nesupranti, matematika eina prieš gyvenimą, 200 metų aplenkė gyvenimą. Mes dabar jau žinome, kas bus ateity už 200 metų. Nu aš sakau, 200 metų nežinau, ar išgyvensiu, nebent nežinau, čia medicina labai pažengs į priekį. Bet kokiu atveju galvoju, nu, dar 200 metų laukti, ką suskaičiau šiandien, tai tikrai neapsimoka. Ir tada, vien žodžiu, išsiveržėm į ekonomiką, patekau į ekonomiką ir ten mokiausi. O po to kažkaip, taip Dievas davė, pamėgau mokytis, baigiau ir ekonomiką, tada į politikos mokslų tą, politikos tarptautinių santykių tą institutą baigiau. Ir tada išvažiavau į Daniją, mokytis padariau tą MBA, tarptautinio verslo, labai gerai. Vat kur pagavau kablį, tai buvo tikrai įdomu mokytis. Nors paskaitai kažkaip suskaičiuot gali įvertinti, nu, yra tikri dalykai. Neskau, kad fizikoje netikri, bet daug mažiau tikri. Ir dar tokie depresovi dėl to, kad ten visą laiką jautiesi nepilnavertis, nes visada eini koridorių ir supranti, kad ten žinai va tiek, kai reikia žinoti tiek. Tai nedaug dievė tokių mokslų, bet vat ekonomika sekėsi. Bet kai atėjo laikas baigti mokslus, žinokit, suėmė baimė mane didžiulį. Bet tikrai nuoširdį baimė, ar aš gausiu darbą ar negausiu. Ir jeigu kas iš jūsų taip galvoja, tai žinokit, taip galvoja turbūt iki manęs daugybė ir dar po jūsų daugybė taip galvos, nes tai yra sveiko žmogaus mąstymas, jeigu jisai nerimauja dėl savo ateities. Nes nerimauja tas žmogus, kuriam rūpi. Jeigu visiškai nesate atsipalaidavę ir jums tą nepergyvenat nei kiek, tada, žinokit, pamastykit apie savo ambicijas. Nes tada reiškia, neaišku, ko žmogus gyvenime nori. Nes nerimauti dėl tikrų dalykų, tai yra sveiko žmogaus požymis. Kiekvienas psichologas pasakytų ir aš tą patį pasakysiu. Čia yra geras daiktas. Bet tikrai nuoširdžiausiai. Ir tada pradėjau ieškoti. Galvojau, kur mane priimtų. Ir tokia buvo ta įmonė, ir šiuo metu yra labai pažangi šveicarų, švedų, vokiečių įmonė, ABB, yra Asea Brown Boveri. Labai gera įmonė, jie gamina, nežinau, čia turbūt dalis rozečių pagaminta, dalis įrenginių, gamina traukinius, gamina ten palidovus, kraidančius, bet ką gamina. Labai gera įmonė, ir aš tenais nuėjau, ir sugalvojau gudrų planą. Atėjau vasarą, sakau, priimkit mane nemokamai. Jie
taip įtartinai, ten tokie danai dirbo, sako, kodėl tu taip nori nemokai. Nu, aš sakau, todėl, kad jeigu mokamai, tai jūs kelbėte konkursus, o man tą konkursą neaišku, ar praeis. Sako, kuo tu gali dirbti, sakau, kokį darbą turi, tokį ir darysi. Sako, turi buhalterio darbą, sakau, darysiu, buhalterio darysiu darbą. Jie sakė, bet tu ką nors išmanai, ten kaip tas kreditas, debitas, kur ten sąskaitas, mokesčių inspekcija, sakau, nieko nežinau, bet pristatykit prie buhalterio, aš labai greit išmokau. Nes tokia gili baimė buvo, galvoju, įsidarmis į šitą firmą, tiek to, padirbėsiu to buhalteriu, po to jau kaip nors, mušio Stalin. Ir nepaėmė manęs, ir aš tada taip, tokį apėmė nerimas gilus, galvoju, palauk, tai kažkaip negerai pradėjo klostytis karjerą, dėl to, kad jeigu jau nemokamai neima, nu, ta prasme, galėtų priimti buhalterių ir, nu, nežinau, galėčiau gėrimus panešiuoti ofise, pavalyti sienas, nu, pastumdyti baldus, nu, kažką naudingas, tai net tokio nepagalvojo, kad aš galėčiau būti naudingas net nemokamai dirbdamas. Tai tikrai suėmė didžiulę baimę. Ir tada aš galvoju, palauk, nepasiduosiu. Paėmiau, mano mama dirbo darbe, turėjo kompiuterį, tuo metu kompiuterį nedaug buvo, nuvažiavau pas mamą į darbą ir aš tada taip atsisėdau ir pagalvojau, vat koks mano svajonių darbas būtų. Ir tada aš taip kiek domėjausi, kiek žiūrėjau, pagalvojau, kad man svajonių darbas tai būtų dirbti menedžmento konsultacijų įmonėje. Lietuvoje tokių tada dar nelabai buvo, nes Lietuvoje tiesiog, nu, tokiom konsultacijom per maža šalis. Nes stambių įmonių nėra tiek daug, tokių konsultacijų daugiau nereikia ir kiek suprantu, net šiandien yra tik tai kelios tos ne pačios didžiausios pasaulinės įmonės, bet yra tokios konsultacijos jau dabar Lietuvoje, bet tai tos didžiosios įmonės kaip McKinsey ar Boston Consulting Group ar IT Kearney ar Ernst & Young'o tos konsultacijos neteina. Tada aš paėmiau, išsirinkau 300 įmonių per visą pasaulį, kur žmonės kalba angliškai, tai Singapūras, Kanada, Amerika, visos Europos šalis, galvoju, ten, kur aš galiu, Anglija, Airija, aišku, Škotija, visur, kur tik angliškai galima kalbėti, kur Australija, visur. 300 laiškų parašiau. Parašiau 300 laiškų, kaliau, žinokit, dieną, naktį aš tuos laiškus, aišku, standartinius laiškus, bet reikėdavo užrašyti, nu, pakeisti tuos pavadinimus, kam adresuoju ir šiek tiek pritaikyti prie situacijos. Nuvariau kokį mėnesį ir tuos 300 laiškų, dar pinigų nelabai turėjau, išsiunčiau tos laiškus į 300 šalių. Gavau iš tų 300 šalių kokį 30 atsakymų. Iš tų 30 atsakymų, palaukit, iš tų 30 atsakymų buvo, palauk, kas tenais buvo? Vieną interviu pakvietė mane, bet gera įmonė, pati geriausiai, kurią labiausiai norėjau, pakvietė McKinsey ir ko. Tai yra tikrai pati pagrindinė pasaulio konsultacinė įmonė. Sakykim, šiuo metu Tele2 samdo McKinsey. Tai aš jums pasakysiu, darbo valanda, to žmogaus, kuris atvažiuoja, tai ten be 800 eurų jis net nepradeda kalbėti, nes popieriaus neskaito. Tai yra tokio lygio konsultacijos, tai, bet tie žmonės jau kai kalba, tai jie žino. Bet iš tikrųjų reikia pasakyti, kad dažnai kalba tą, ką irgi kiti norėtų girdėti ir nebūtinai ten dirba geriausiai. Nu, bet kokiu atveju į Daniją, Kopenhagą mane pakvietė interviu ir paaiškėjo, kad ten vėl tą patį buhalteriją ir finansai reikia kalbėti. Siaubas, aš tada, mano brolis tuo metu dirbo, Arthur Andersen buvo tokia audito įmonė, aš pasinuėjau, sakau, tu mane greit mokyk finansų, kiek jis per naktį mane išmokė, tiek išmoko, nuvažiavau. Nu, vien žodžiu, mano žinios nepasirodė pakankamos, grįžau, liūdnas. Ir galvoju, nieks nepriima, 300, bet galvoju vis tiek kažkaip širdį norėjau dirbti ne Lietuvoj, galvoju, nu, pradžiai man reikia pasižiūrėti pasaulį, kas yra. Ir tada, kadangi nieks manęs nepriėmė, praėjo ten pusę metų, atėjo vasara ir su draugais išvažiavau žvejot. Į Norvegiją lašišų gaudyti, išvažiavau Norvegiją gaudyti ten 2 ar 3 savaitėm, grįžau. Bet kodėl aš tokią istoriją ilgą pasakoju, atrodo čia, bet mintis yra. Nes Dievas labai žiūri pastangas. Tai yra tikrai tiesa. Ir per visą savo karjerą aš pamačiau, kad jeigu ką nori žmogus pasiekti, jis negali to pasiekti be pastangų. Nes Dievui lengva duoti. Jis gali viską atiduoti. Gali milijonieriais mus visus padaryti iš karto, gali talentus viską duoti, bet jam irgi reikia pastangų. Ir va, aš tų pastangų įdėjau,
jos man atrodė bevaisės, žinokit, surūgęs buvau, kaip raugintas agurkas. Toks nepatenktas galvau šakės, išvažiavau žvejot, tas lašišas gaudau, vien žodžiu, tos lašišos dar nekimba, tai vien žodžiu, žiauriai nesisekė. Kitų žuvų ten prigaudėm, bet tų lašišų, kur gaudėm, irgi nesisekė. Grįžtu, tik vat grįžau, įeinu į namus, tuo metu dar nebuvo mobilių telefonų, nes nebuvo Tele2, buvo tik fiksuotas ryšys, Lietuvos telekomas, įeinu ir skamba tas Lietuvos telekomas. Tik įėjus man produkciją, aš pakeliu, skambina mano draugas Modestas. Petrai, ko tu ne, jau antrą dieną nekeli ragelio? Aš sakau, klausyk, aš tik į žveibos grįžau. Tik dabar įžengiau. Petrai, turi po 2 valandų interviu eini. Aš sakau, kokį interviu? Aš sakau, niekur, nieko. Tai ta, aš sakau, kol tu buvai išvažiavęs, parašiau laišką į Colgate Palmolive įmonę ir sakė, parašiau nuo tavęs ir nuo savęs, bet sakė, manęs nepakvietė, o tave pakvietė. Ir aš tada galvoju, klausyk, kas čia vyksta, Colgate Palmolive. Ir ten darbas būtų Latvijoje, Rygoj, bet aš galvoju, palauk, staigiai, nusiskutau, susitvarkiau, greitai nubėgau ten žvėrinę tokią kirpyklą, greit mane apkirpo ir nuvažiavau, kur dabar tas Crown Plaza viešbutis, ten buvo tas interviu. Nu ir kalbėjau, amerikonas toks atėjęs, nu man patiko, toks greitas, gerai mąstantis Kevin Gass. Dar iki šio draugaujam. Geras vyras, su juo kalbėjom, nu, bet neskyčiau, kad ten ypatingai kažką pasirodžiau, ar ypatingai patiko, nepatiko. Ir išeinant, sako, aš to vieną užduotį turiu, turi padaryti SWOT analysis, ta strength, weaknesses, opportunities and threats. Analizę padaryti ir tada man atsiūst e-mailą, davė kortelę savo e-mailą ir aš išėjau galvoju, nu ir jokingas užduotis duodas universitete, aš tą SWOT analysis ten Danijoje mane tiek išmuštravo, jau tą tai moku idealiai daryti. Ėjau, ir va Dievas davė išganingą mintį. Ir aš taiga supratau, kad turbūt mano konkurentai dar ir turi kažkokius tai mokslus, dar kažką daro, aš nieko, nei mokausi, nieko, žvejoju. Ir aš galvoju, klausyk, aš tą SWOT analizis padarysiu taip, kad jisai perskaitės apsivoš. O jis pamatys, kai perskaitys tą SWOT analizis, pasakys, vat noriu šito vyro. Vat šitą vyrą nusamdysiu, kiek jis bekainuotų, samdysiu. Ir tada pradėjau galvot, kokiu būdu aš galiu jį nustebinti. Tada galvoju, palauk, eisiu per visas parduotuvės, viską surašinės, nes reikėjo padaryti apie Colgate Palmolive produktus. Nuėjau į internetą, sužinau, kokie produktai iš vis yra. Su to sąrašu nuvarėjau į parduotuvę ir tada per parduotuvę einu, dar tie prie manęs parduotuvai lindo, sakė, kodėl tu čia su tavo vaikštai. Popierium ir žiūri produktus. Nu, aš noriu pasižiūrėti, kokie Colgate Palmolive. Visus susirašiau, viską sužinojau. Tada perskaičiau etiketę, kas yra importuotojas. Skambinu importuotojui, sakė, ne, tokiais klausimais, sakau, noriu susitikti, pakalbėti, kaip sekasi jums pardavinėti. Oi, sakė, tokiais klausimais negalim, bet, nu, va, direktoriaus paklausim. Tas direktorius sako, o, gerai, atvažiuok Kaune, atvažiuok į Kauną. Galvoju, klausyk, eina neblogai, nuvažiavau į Kauną. Nuvažiavau pas tą Odmę, buvo tokia įmonė. Pakalbėjau ir jis tai visi kažkaip perdėtai mandagiai su manim kalba. Aš nelabai suprantu, kas čia vyksta, nu, bet gerai galvoju, galbūt gerbė, kad aš toks protingas ten kandidatuoju tokią įmonę. Kalbėjau, su jais pakalbėjau, viską užsirašiau. Sakau, kas reklamos agentūra? Sako, ten buvo tokia Credo R, Credo reklama. Skambinu į tą Credo R. Oi, sakė, prašom, ateikit. Pū, galvoju, kažkaip tai neblogai einasi. Nuvažiuoju ir ten buvo toks Vytenis. Irgi šipsosi taip perdė mandagiai su manim, bet viską papasakau, aš viską užsirašiau, sako, kada pradedi dirbti, aš sakau, palauk, aš tik tai renku tą SWOT analizis darau. Nu, taip nebūna, kad čia jau atėjai pas mus. Aš sakau, bet tai patys įleidot, su jo pakalbėjau. Tada vien žodžiu padariau reklamos analizę, ką galėjau perskaityti, nu, parašiau, ten gal 5 puslapius, bet tiksliai aiškiai. Privalumus, perėjau gal kokią 10 parduotuvių su visom pardavėjom, kurios buvo aplinkui perkalbėjau, ką perka daugiau, padariau rinkos žemėlapį, kas kiek parduoda. Ir nusinčiau, išsinčiau e-mailų, po penkių maždaug minučių skambutis. Žiūriu, skambina latviškas numeris, aš pakeliu, alio, čia aš. Sako, čia Petras, tai Petras, čia Kevin Gass skambina. Aš galvoju, tik jam išsinčiau. Sakė, klausyk, tu ten biškį nesąmonį parašė, aš skau, kokiu nesąmonį. Nu ir jis ten ginčytis, nes natūra, va tokia jo natūra ginčytis. Jis iš karto ginčės, aš su juo ten kalbėjau, skau, ne, aš tiesiog pamačiau, taip ir yra, tą mačiau. Sako, žinai,
tu atsiuntėjai paskutinis, nes visi jau buvo siuntę, ten liko, man atrodo, ten buvo apie 11 vakaro, aš jiems išsiunčiau, tu paskutinis atsiuntėjai, bet žinai, sako, man patiko tavo tas CV, kokios algos nori? Vau, aš net apsvaigau nuo tokio klausimo, bet žinokit, tam klausimui buvau pasiruošęs. Sakau, 628 dolerių. Jisai sako, iš kur tu žinai, kad ne 130, ne, sakau, aš taip sakau, išverčiau į litus, ar ką aš ten buvau išvertęs, nu vien žodžiu, paskaičiavau, 628. Sakė, gerai, tegul bus 628, kada gali atvažiuoti? Sakau, rytoj gali atvažiuoti. Sako, kaip tik išvažiuoja apie 12 nakties traukinys į Rygą, gal galėtum jį paimtą traukinį. Sakau, mielai, įsėdo į traukinį, kitą rytą aš Rygoj, ir va taip prasidėjo darbas Colgate. Ir va čia yra pavyzdys, ir va šito aš noriu jum paliudyti, kad žmogui visą laiką yra kliučių. Kliučių pilna. Pirma kliūtis tai yra draugai, kurie sako, tik tai negalvok, kad kažką gali pasiekti. Tik tai negalvok. Draugai, po to mokytojai, bet kas tik tai jums sako neigiamai, negali, tai yra pats blogiausias dalykas. Ir tai stabdo. Bet jeigu žmogus va turi didžiulį norą ir daro pastangas, kažkokiu tai būdu nebūtinai tiesiogiai, bet Dievas visada atlygina. Tai čia yra tik pati pradžia, aš toliau papasakosiu visą istoriją su to Colgate'u, kai buvo. Nes mano esmė, vat, esminis taškas ir esminis punktas, tai yra, kiekvienas iš jūsų privalo gyventi su svajone. Nes jeigu žmogus gyvena be svajonės, tai yra svajonė, vat, kas jūsų gelmiai, kur nereikia sakyti draugam, nereikia su jais tartis, ar čia gera svajonė ar ne. Bet kas jums asmeniškai, vat tiesiog jeigu jums tą svajonę išsipildytų, jūs galvotumėt, kad tai yra didžiausia dovana, kokią Dievas jums galėjo suteikti. Tai nuo to visada reikia pradėti. Ir žinot, po to pamatysi, kad gyvenime ta svajonė jums pasirodys, kad labai menkai svajoja dar, kai pasieksit. Taip yra. Žmogui yra žiauriai, žiauriai sunku ir baisu svajoti. Nes yra aplinkui daug žmonių, tėlika, kai žiūri, oi, Lietuvoj blogai, tas blogai, tas blogai, tas blogai, visi loja ir galiausiai užsiloja. Ir pradedi galvot, kad tikrai, vat Lietuva kažko blogesnė, Lietuviai yra kažko blogesni, va ten kažkodėl amerikonai ar šitie anglai staiga pasidaro geresni. Ar ten, nežinau, kas ten aplinkui būtų, švedai. Aš jums pasakysiu, tiek jų mačiau ir aš jums pasakysiu sąžiningai. Už lietuvius vikresnių, gudresnių ir su geresnė fantazija žmonių nėra. Tikrai. Yra, aišku, daug talentingų žmonių visur, bet lietuviai va turi tokį atkaklumą. Ir jeigu tą atkaklumą įsikinko, wow, taip toli nueina. Vat, pavyzdžiui, šiuo metu, Teledu, aš jums duosiu pavyzdį. Kai mes nuvažiuojame į Švediją, nuvažiuojame į kitą šalis, kur dirba Teledu, būna kažkokios sporto varžybos. Ir labai dažnai lietuviai laimi. Ir jeigu lietuviai laimi, visi švedai, olandai, visi, tai čia normalu, kad lietuviai laimi, dėl to, kad lietuviai visada viską laimi. Tai įsivaizduokit, koks yra mąstymas. Tai yra, koks gali būti pasikeitimas. Mes mąstom taip, o jie visi. Atvažiavo tie jaunimas iš Švedijos ir Olandijos, iš mūsų įmonės, vaikšto po Vilnių, sakė, Petrai, gal čia darbų yra pas jūs? Sakė, tokia miestė mes norėtume gyventi. Sakė, o čia tai miestas, žalias, koks gražus, koks yra, nu, vat, gyvybingas, kaip lengva čia tas komiutinimas, važinėjimas, koks patogus yra. Tai vat, kaip kalba žmonės. Žmonės, kurie vat, gyvenė Švedijoje, gyvenė Olandijoje, va kaip kalba, žmonės atvažiavė į Vilnių. Todėl mes turime labai išdidžiai apie tai galvoti. Gerai, to istorija tęsiasi toliau. Į tą Colgate atėjau. Nu ir vien žodžiu, ten Colgate pradėjom dirbti. Ir vienas buvo svarbus įvykis. Nes mane pusiau atsakingų paskyrė įdarbint vieną žmogų. Nes Colgate'as vykdė tokią programą. Nusamdyti studentus, kad pakelti tą distribucijos lygį Lietuvoje per vasarą labai daug pakelti. Ir nusamdė žmogų, ir aš irgi samdžiau. Ir nusamdžiau savo žmoną būsimą. Štai va, sėdi vidury, mano meilė, va jinai. Taip, bet čia žinokit, istorija rimta buvo su ja. Nusamdėm ir projektas, ir mane nustebino, kad iškart va tai va stvėrė jinai tą projektą. Iškart studentų atsirado iš kažkur Lietuvoj, ar 100, ar kiek ten jų, ar 50 studentų.
žiūriu, spausdina tuos vaštarašius, viską, nu vien žodžiu, darbas verda. Ir mano laimė įtraukė mane irgi į tą projektą, aš buvau atsakingas už marketingą, nes aš buvau marketingo produkto vadovas, buvau atsakingas už Palmolivo brandą Lietuvoje, Latvijoje, Estijoje, už reklamą Palmolivo, dušo želė, muilai, ten šampūnai, gana prastoki buvo, bet dabar jau jų nėra, nepergyvenkit, buvo, bet daug ir kitų gerų produktų buvo. Ir buvo toks projektas. Ir aš dirbu, žiauriai daug dirbdavau. Dirbdavau nuo ryto, nu, vėluodavau visada į darbą, kaip tyčia, apie 10 ateidavau, bet išeidavau apie 12. Ir aš maždaug jau nuo 9 vakaro pradėdavau stebėti, nes vatinai sėdėdavau ir žiūrėdavo teliką, tokios video kasetės būdavo ateidavau ir ten buvo tokie Colgate, pats numeris vienas prestižiškiausias apdovanojimas buvo You Can Make a Difference Award. Ir jinai sėdi ir žiūri iš įvairių metų, įvairių šalių, kas laimėjo tą awardą. Aš sakau, nu kam tu žiūri tos, sakė, kaip aš noriu laimėti šitą awardą. Aš sakau, čia yra neįmanoma. Tu jokauji, iš Baltijos šalių, va, girdit, kaip aš kalbėjau, neįmanoma, kad čia, tai tu įsivaizduok, čia Amerikoje didžiausias prestižas, tai čia jau kviestų į New Yorką, čiagi pinigų, akcijų Colgate'o duoda, ta prasme, rimtas reikalas. Čia Colgate'as dirba per 190 šalių, iš viso pasaulyje 200 šalių, 190 visur. Ir visos kovoja dėl to prizo. Kiek protingų žmonių, kiek projektų. Jinai sako, ne, ne, kodėl tu manai nelaimėsim? Aš tai manau, kad su šito projektu turime laimėti. Ir aš taip galvoju, bet man širdy vis tiek patinka. Aš irgi noriu svajoti, noriu eiti į priekį, irgi galvoju. Ir jinai va taip kalbėjo ir tas projektas praėjo idealiai. Tikrai naktim sėdėdom, rašydom, dviesiai ten ruoždom. Tas projektas praėjo ten nuo 16% ar 17% distribucija, tai yra tiek, kiek parduotuvių padengta Lietuvoje per vasarą pavyko pasiekti 64%. Nu, įsivaizduokit, praškiai niekur nebuvo, o po to praškiai visose miesteliuose, kaimuose, visur atsirado bent jau Colgate'as, ar šepetukai, ar pasta, ar Ajaxo šitie milteliai, ar Palmolivo dušo želė, nu kažkas atsirado. Ir tada tas mūsų amerikonas, žiauriai jam tais tiek didžiavosi, New York'e nuvažiavo, papasakojo ir parašėm applicationą, kad laimėti tą prizą. Ir netikėtai pakvietė į Lenkiją mus prezentaciją daryti apie tą projektą ir bendrai apie biznį. Nu ir ta prezentacija ten mūsų apgyvenino labai geram, Marriott'o viešbutį. Ir mes tam viešbutį, vien žodžiu, prieš tą prezentaciją galvojom, nu kaip gerai, Colgate'as sako, viskas apmokėta. Tik tai negalite pirkti daiktų, bet gėrimai, maistas, viskas, nu Colgate'o tokia sistema, viską apmoka. Tik negalite, žinai, už kambarį apmokėta, maistas apmokėta. Nu ir mes tenais šampanas, konjakas ir taip žiūriu, jau 4 ryto, aš sakau, klausyk, gal reikia jau išsimiegoti, nes 8 ryto mum jau tą prezentaciją kažkaip reikia. Alantas sakė, gerai, varo išsimiegoti, nubėgom, išsimiegojom, iš ryto aš atsikeliu. Žiūriu, wow, kažkaip tai biški ir galva sukasi, skambino Alantai, Alantas sako, kiek laiko, sakau, jau 7:30, jau reikia važiuoti. Atsikėlėm, bet žinokit, kažkaip vat, buvo gera nuotaika, tokie geri buvo šokiai, buvo toks balius geras. Nuvažiavom tą prezentaciją, aš negaliu patikėti, kaip jinai pradėjo šnekėti. Tie visi bosai, vienas kolumbietis pas pagrindinis, kaip mafiozas, su ūsais toksai, mažas, su ūsais tokie ilgi plaukai. Tas net atsistojęs plojo, kai jinai pasakojo, kaip ten su maikėm išlysdavo ten pusiau apsirengę žmonės ir jiem parduodavo tos visus produktus. Nu vien žodžiu, ir jisai tapo užtarėjas, nuvažiavo į New Yorką, ateina sausio mėnesį laiškas, jūsų projektas laimėjo You Can Make a Difference. Įsivaizduoja tą pagrindinį prizą. Ir balandžio mėnesį kelionė į New Yorką. Pirma klase lėktuvu, viskas apmokėta. Viešbutis Waldorf Astoria. Waldorf Astoria, jūs gal ne visi žino, bet tai yra, nu, turbūt vienas iš pačių žymiausių viešbučių Amerikoje. Jame visada apsistoja prezidentai. Jeigu iš Vašingtono atvažiuoja prezidentai, jame gyvendavo ten visi turtuoliai viršutiniuose aukštuose. Nu, vien žodžiu, čia yra parkavinių pats top viešbutis. Šiuo metu, beje, jį nupirko Kinijos įmonė, uždarė ir dabar renovuoja kažką ten darys ypatingo. Bet tai, bet kokiu atveju, ten mum akis atsidarė. Viskas nemokamai, sakė, you are global winners. Global winners, you know, we pay everything for global winners. Limuzinai stovės, mes su limuzinais važinėjom. Dar tie stovėjo bokštai dviniai, kurios po to nudaužė. Ten kaip tik metai prieš tam bare vaikščiam, į kurį ten tas lėktuvas. Nu, ten vaizdas. Šitie plaukė debesis po apačią, viskas nemokama. Gavom tuos medalius ir vat aš
tada supratau, ką reiškia, vat, kai žmogus svajoja. Nu, vat, jeigu žmogus nebūtų svajojęs, ar iš vis įmanoma galvoti apie tokį prizą, jeigu žmogus nesvajoja. Ir va čia, jeigu tik jūs kažko norite, bet jaučiate, kad, nu, vat, manote neįmanoma, tavo mintį neįmanoma reikia vyt. Vyt, lauk, lauk, tript, tript ir vyt. Negalima jokių būdų nusileisti. Nes, vat, žmogus, vat, ką iš tikrųjų Dievas, nes aš manau, vat, mes, katalikai, turim tokį pranašumą prieš visus kitus, nes mūsų Dievas, kas yra? Karalių karalius. Kas, jeigu jis tą sukūrė pasaulį, ar jam lengva karjerą padaryti mūsų gerą? Žiauriai lengva. Jam čia iš vis nėra ką veikti. Jis čia gali mūsų padaryti proto bokštais bet kokiais. Ir jeigu mes jau katalikai pradedame kelnes dėti ir galvot, kad ne, tas neįmanoma, tas neįmanoma, tai kas tada galvos? Todėl čia, žinokit, mes turime pareigą. Iš tikrųjų, vat, reikia gerų katalikų, profesionalų aukščiausio lygio profesionalų, ne tai, kad tokių ten kažkokio tai miestelio lygio, ne, pasaulinio lygio, kad pasaulį žmonės galvą nulenktų ir skito, o čia tai, vat, lietuviai dirba. Vat tokių žmonių reikia. Vat čia yra esmė. Ir tik apie tokį galima svajoti. Jeigu jūs galite įsivaizduoti, ką daugiausiai gyvenime galite pasiekti, padauginkit iš 10 ir vat maždaug yra pradžia, nuo kur reikia pradėti. Taip. Nes o kodėl kiti pasiekia? O kodėl, ką, kodėl jiem priklauso? Čia nesąmonė kažkokia, čia yra apsileidimas. Taip galvoti yra tik pas tikriausias apsileidimas. Nes jeigu žmogus nesvajoja, jis neturi noro verštis, neturi noro kovot, neturi noro vat, pasimti, kas jam priklauso. Vat jis svajoja ir jis ima. Nereikia atidavinėti taip lengvai. Čia yra, nes, pavyzdžiui, versle, vat, kai jeigu jūs dirbsite versle, verslė vienintelis tikras dalykas, vat tikras verslas yra tada, kai yra kova. Jeigu įmonė kovoja su kita įmonė, jeigu viena deda reklamą, kita deda reklamą, vienas ten sugalvoja kažkokią gerą mintį, kitas sugalvoja, tai yra, kaip ir kiekvienas tikras gyvenimas yra kovoj, taip ir verslė tas pas yra. Nu, pažiūrėkit, ką išmintingi žmonės kalba. Nu va, paklauskim monsinjoro. Rolando, aišku pasakys, visi su įdom kovoja. O ką, manat, aš netingiu iš ryto pagulėti noris į lovai. A, kaip tingisi. Ar ten išgert šampaną daugiau? Aišku norisi. Su visko reikia kovot. Ir žmogus, jeigu jis nekovoja su savo įdom, nekovoja su pagundom, tai ką, norai užvaldo. Ir šakė, žmogus vergas pasidaro nelaisvas ir tada jis pradeda niurnėti. Ai, tas neįmanoma, neįmanoma, tas neįmanoma, o viskas yra įmanoma. Taip ir versle. Jūs negalite galvoti, kad kai jūs dirbsite, nebus kovos. Tai čia yra vat, esmė. Tai vat, aš jums noriu pasakyti, ir kas tada buvo su to Colgate'u? Su Colgate'u buvo tokia įvyko Rusijos krizė, Colgate'as smygo žemyn, ir atėjo naujas viršininkas, kuris irgi buvo vat, toks svajotojas. Ir tada mes su juo sėdėjom ir galvojom, o kodėl mes esam numeris 4, nes Colgate'as buvo labai mažas. Kodėl mes negalim būti numeris 1? Ir aš galvoju, kažkaip vaikščiau, tas Procter & Gamble yra didžiulė pasaulinis lyderis. Kodėl vat jie yra numeris 1? Aš buvau už reklamą atsakingas. Pinigų daug reklamai nėra, mačiau, kaip tą padaryti. Mačiau ir Dievas davė mintį. Gimė Josephine planas. O planas buvo absoliučiai paprastas. Nuėjau televizijas ir sakau, reklamuokit mus nemokamai. Jie sakau, kartu, klausyk, savam protė nemokamai jis reklamuosiu. Sakau, taip, bet jeigu jūs pakelsit mūsų pardavimus, pelną daliname su jumis, jūs gausite ten 10% pelną. Ir žinot ką, aš kaip pristačiau savo mintį firmoj, kaip išjuoktis iš manęs pradėjo finansų direktorius, sakė, tai kas, jie visi durniai, kas sutiks su taim. Sakau, iš vis tu tylėk, aš varijos. Lietuvoj visas televizijos sutiko, Latvijai sutiko, Estijai sutiko, kai pavarėjau reklamos, ten, žinokit, maža nebuvo. Jūs dar neprisimenat, bet čia buvo tas toks ahoj ponas Bebras, kur šokinėjo. Gal kas nors ir prisimena. Tiek šokinėjo, kad žinot, kas atsirado? Nebuvo nei vieno produkto, Colgate Palmolivo, kuris nebūtų numeris 1. Ir ne tik, kad numeris 1, bet toks numeris 1, kad nunešėm tą Procter & Gamble su visom investicijom. Procter & Gamble 22 produktus reklamavo. Mes reklamavom 6. Mūsų reklamos kiekis viršijo jų 3 kartus. 20% ar 25% Lietuvos reklamos buvo ponas Bebras. Maža nepasirodė.
Ir kas yra, jeigu aš būčiau susigūžęs ir sakęs, 100 metų niekas Colgate to nesugalvojo, Lietuvoje niekas to nesugalvojo, Europoje to niekas nesugalvojo, tai ką nebūčiau mąstęs, o vis tiek nerami širdis buvo, galvojau ir Dievas davė, ne aš sugalvojau, va tiesiog matė Dievas tą degančią širdį ir davė mintį. Ir ką ta mintis padarė, Colgate'as skrido kaip raketa. Tada į teleduotį jau visi panarinę galvas. Mes esam numeris 3 ir elkimės kaip numeris 3. Ir man toks vidinis prieštaravimas, sakau, ar jūs durniai ar ką? Kaip galima taip galvoti? Jeigu būsi numeris 3 ir elgsies kaip numeris 3, nu tai tikrai numeris 1 nebūsi. Sakau, jūs nenorit būti numeris 1? Labai norim, bet neįmanoma. Sakau, tai hebra, o gal pabandykim elgtis kaip numeris 1? Sakau, pirma, reklamos. Varam reklamos. Užvarėm reklamos, o pradėjom aukti. Aukt. Sakau, dabar daugiau šitų prekybininkų. Ir po truputį, tada Teledonų buvo pajokos objektas. Tikrai įmonė kokia. O dabar atsisuku atgal ir negaliu patikėti. Ir pavyzdžiui, aš manau, kad tas yra pats pagrindas, ką žmogus širdį turi. Nes ta svajonė buvo, kad galbūt ir Teledu gali būti. Nes kai aš ėjau į Teledu, mano didžiausia svajonė buvo tokia. Kad aš esu katalikas. Ir jeigu aš vat atsiverčiau Bibliją ir galvoju, jeigu tai yra tiesa, tai Dievas parodys man, kad tai yra tiesa. Ir ten parašyta, elkis su kitu žmogum, kaip nori, kad su tavimi elgtųsi. Čia yra vienas pagrindinių įsakų. Ir aš galvoju, kai aš būsiu vadovas, aš elgsiuos taip. Ir pažiūrėsiu, kad turbūt žmonių neengiant, žmonės mylint, galima pasiekti labai daug. Ir dabar praėjus 14 metų nuo mano darbo pradžios su Teledu, aš jums liudiju. Efektyvesnio, stipresnio, pelningesnio ir galingesnio principo versle nėra. Visi ten samdo tuos managemento konsultantus, kitus nereikalingi tie managemento konsultantai. Aišku, neskau, yra gerų žmonių tikrai, kur gali paaiškinti kaip vieną dalyką kitą. Bet čia managemento taisyklė vinis, geležis. Kai elgiesi su žmogum taip, kaip nori su tojimi elgtasi, žmogus tampa laimingas ir žinot, ką laimingas žmogus padaro, jis dvigubai dirba, trigubai dirba. Ir, pavyzdžiui, dabar Tele2-ose mūsų yra 500. Va čia buvo rinkimai, geriausio vadovo rinkimai. Ir mūsų konkurentas Telia buvo prieš mus, pas juos 6 kart daugiau darbuotojų. Kas nubalsavo daugiau? Tele2. O todėl, kad žmonės myli. Myli įmonę, myli savo darbą. Ir jie kiekvienas surinko tiek balsų, kad nunešėm konkurentus į vienus vartus. O todėl, kad tada įmonėje dirba daug žmonių ir masto daug žmonių. Ir tas orumas žmogaus darbe, ir pavyzdžiui, jeigu Dievas duos jums būti vadovais, rūpinti žmonėm, tai jūs turite žinot, kad su tuo ateina milžiniška atsakomybė. Pirmiausia, priimant žmogų atsakomybę. Negalima žmogų priimti, galvojant tik tai, kokio tikslo tau reikia. Tu turi galvot, ar ta žmogus turės darbą. Jeigu tu nesitikras, kad ta pozicija bus išlaikyta, negalima priimti. Dėl to į Teledu labai, labai lėtai mes priimam žmonės. Ir labai daug interviu darom, nes čia mano atsakomybė yra, ar ta žmogus bus patenkintas įmoniai, ar ne. Ar tai yra jo vieta, kur vat, jo pašaukimo vieta, ar ne. Ir dėl to vat, pagal pašaukimą dirbant yra labai svarbu. Ir nebūtinai tai turi būti verslas. Bet jeigu žmogus supranta savo pašaukimą, arba dvasios tėvas patarė, nes irgi mato labai gerai, Dievas padeda jam pamatyti, tai reikia imti pagal pašaukimą ir stvert ir eit pirmin ir nepaleist. Nes tai yra esmė. Jeigu jau tai Dievo duota, tai jūs negalite to apleist. Ir vat darbe, jeigu einate paskui pašaukimą, tai čia yra žmogus laimingas. Jis dirba, jis skleidžiasi, klesti ir aplinkyj visi laimingi. Ir tada ta darbo diena, ta darbo minutė praleista, įsivaizduojat, kokia vertinga. Čia nėra taip, kad čia yra didžiulė Dievo malonė ir didžiulė prabanga, nes jau žmogui darbą turėti yra labai gerai. Tai yra jau didelis džiaugsmas, kad tu prasimaitin gali, dar gali savo šeimai padėti. Bet jeigu tu turi tokią prabangą dar dirbti laimingai, tai čia yra esmė. Ir vat jūs visi tiesiog privalot, jeigu jau save vadinat katalikais, privalot norėti daugiausiai, nes Dievas yra pasiruošęs duoti. Ir jau turite tokį pranašumą prieš visus kitus. Bažnyčiai paklupėjot, Dievas jau mato, aha, šitas geras. Gerai meldžiasi, nu gerai, dar pažiūrėsiu, ar pastangų dės ar ne. O žiūrėk, krūta, žiūrėk, stengiasi, o žiūrėk, svajoja, o žiūrėk, dar ir kitus uždega.
Nu gerai, praleisiu, atidarysiu kitas duris. O, ta žmogus žiūri, sekasi, klausyk, sekasi, ėjau ir praėjau, nesupratau. Taip lygiai taip pat aš atsisku tą kelią tele du, galvoju, kaip mes, nei ten kažkokie patys gudriausi žmonės, nei pen patys stipriausi, nei pen patys kažkokie ypatingiausi, bet kažkaip įėjai, praėjai ir nieks nesustabdė. Ir priekėjini, ir kartais yra pagunda galva, kad nu va, čia aš toks gudrus padariau. Bet iš tikrųjų sveikas protas sako, ne. Tiesiog vat, žmogaus atsakomybė yra svajoti ir dėt pastangas. O visai tik tą Dievas jau padaro. Ir padaro tokiu būdu, kad net apsvaigsi ir nesupranti. O žmogui nereikia suprasti, kaip jis ten padarė. Jis padarė jam žinomų būdų. Ir jūs tikrai, kiekvienas, turite svajot ir žinot, kad Dievas tiek paruošęs jums, kad jūs net nesuvokėte. Tai bent jau savo svajonę padauginkit iš 10, tai jau bus geras darbas padarytas. Ir nebijokit, ir jeigu kas nors sakys, ai, nesąmonės ten Masiulis šnekėjo, jam pasisekė, jums nepasieks. Nesąmonė, visiems pasiseks, jeigu dėsite pastangas. Bet pastanga, kai pradeda dėti, ateina kova. Ir kova iš karto. Pirmiausia, tingisi, abejonės apninka. Nes pradžiai visada nesiseka. Atrodo, tas nepavyks, nepavyks. Ir jeigu yra kova, tai žinokite, kelias yra teisingas. Nes ką jūs laimite su kova, tai yra tikra. O ką, kas tiesiog nukrenta va taip priešais, tai nebūtinai teisinga. Todėl vat viskas versle dirbant ir norint būti konkurencingi, džiaukitės, jeigu kas nors su jumis kovoja. Vat pavyzdžiui, dabar Tele 2, konkurentai mažina kainas, mums reikia 2 valandų, kad nukalt kainą atgal. Ir džiaugiamės toliau, nes tai yra gyvenimas, kova vyksta, reiškia tikras dalykas. O jeigu visi ramus, visi sėdėtų, kainas keltų, tik pelnas skaičiuotų, vieną dieną, kaip ir kūnas iš giedro drangaus, toks smūgis iš šoną gali pareiti, kad nesusigaudysi, ką daryti. O kai esi kovos būkliai, yra, kaip aš fizikoje mokiausi, vieną gerą dalyką išmokau. Kad jeigu katina pasodini ant elektrinės tokios plokštės ir pastoviai duodi elektros, tai katinas išgyvena nepaprastai didžiulis smūgis. O jeigu katina tą plokštę pašildo ir katinas guli ir vieną pusiau tokį stiprų smūgį dedi ir katinas krenta. Dėl to, kad būna neįpratęs kovot, tai ir jūs būkite tokie, kaip tie katinai, kur įpratę kovot ir džiaugtis. Nu tai va, tai būsite konkurencingi. Tai ačiū, dabar klausimų, jeigu yra, lauksiu klausimų. Bet čia, žinokit, nesikerta niekiek su verslu. Aišku, taip ir labai daug yra netikinčių žmonių. Europoje ir Lietuvoje tas pats. Bet tai, aš manau, galbūt Dievas taip ir siunčia, kad liudytume. Čia yra nuostabi proga. Bet, pavyzdžiui, skandinavai gerbė. Jie labai gerbė. Tikėjimo laisvė jie gerbė, jie nelabai supranta. Jie klauso, taip, nu, jiems ta koncepcija tokia yra. Nu, va, čia geriau Monsignoras Makrickas papasakotų, nes Švedijoje buvo nuncijos padėjai. Tai čia su tikėjimu yra sunku, bet yra tikrai žmonės vis tiek klauso. O aš manau, aš ką darau? Aš kviečiu šventąją dvasę. Sakau, einu susitikimą, sakau, šventoji dvasė, tu eik pirma, o aš eisiu iš paskos. Ir niekada nepavedė, niekada nepavedė. Mes ir turime liudyt, mes neturime rėkti visiems, bet dažnai žmonės žiūri į darbus iš tikrųjų. Aš manau, darbais, jeigu mes būsime geri kolegos, geri bendradarbiai, jeigu būsime aukšto lygio profesionalai, kad visi sakys, klausyk, o tas krūtas, šitie geriausi, žiūrėk, katalikai neblogai varo. Tai va čia yra liudijimas. Liudykim per tai, nes iš tikrųjų, nu, ką mes, mum pasaulio negali atversi, čia tik Dievas tą gali padaryti. Bet mes ką galim daryti, darykim tik savo tą dalį. Vat mylėkim savo bendradarbius, mylėkim savo darbuotojus. Ir tai jau yra didelis dalykas. Aš manau, čia yra jau būtų labai daug padaryti. Ir tie žmonės matys ir džiaugsis. Kaip ten vat, yra pasakyta, kad matydami jūsų gerus darbus šlovintų jūsų Dievą danguje. Nu, tai įsivaizduokit, va tokį pasiek. Tai aš manau, vat, per tos gerus darbus, per rūpestį vieno kitu. Kad, pavyzdžiui, ne tas pats, kaip jaučiasi kolega. Tu prieini, paklausi, pasirūpini. Ir tiem patiem danam. Jiegi irgi žmonės, jiem irgi Dievo malonės reikia lygiai tiek pat gal dar daugiau negu mum. Tai vat, tą reikia liudyt. O čia jau Dievo klausimas, kaip jis tą širdį palies. Mes to širdies palies negalim. Aš tai manau, čia iš tikrųjų, pavyzdžiui, man asmeniškai būtų sunku pardavinėti tokius dalykus, kurie žmogui yra nenaudingi.
kuriam, pavyzdžiui, atrodytų, kad yra nesažiningi. Bet savo, per savo karjerą aš vat, pastebėjau tokį, buvo, vat, pavyzdžiui, man aš gavau labai gerą pamoką, vat, pavyzdį duosiu, su palmolyvo želė. Buvo palmolyvo želė, labai geri želė su kremu, kur šiek tiek ten yra 5 ar kiek procentų kremo, yra brangesnis želė. Ir pagamina naują produktą, kuris vadinosi Trends, tai yra vaisiniai želė. Ir jie labai gražiai atrodė, bet kokybiškai jie buvo blogesni. Ir aš galvoju, taip gražiai atrodo, aš kainą uždėsiu 10% daugiau negu tie su kremu. Ir labai gerai parduos, nes visi galvos brangesnis, reiškia, toks gražus, toks geras. Ir kas gavosi, nieko nesigavo. Žmonės netokie kvaili, iš vis nepirko. Kai aš nuleidau tiek, kiek man amerikonai sakė, tu gal pigink, padaryk 15% pigiau. Nupiginau, žmonės pirko ir aš supratau, kad neapgausi žmogaus. O, pavyzdžiui, parduodant daiktą, kuris žmogui yra nereikalingas, tai čia yra netvaru, yra žiauriai neapsimoka iš finansiškai. Nes jeigu tu žmogui parduosi, kokia įmonės gyvavimo tikslas? Įmonė turi kasmet didėti. Ypač tos, kurios listinguojamos fondų biržose, tai yra, jos turi aukti. O kaip gali aukti, jeigu verslas yra tvarus? Jeigu šiais metais žmogus pirko tiek, o kitais metais pirks biški daugiau. Tai tu turi parduoti tik tai, kas žmogui naudinga ir reikalinga, nes tik tada žmogus daugiau pirks. O jeigu tu jiem parduosi per daug, tai čia, žinokit, va šitos dalykus ir rinkas sutvarko. Bet aišku, pavyzdžiui, tokiam kazino, tai man sunku būtų dirbti, nebent, nu ką, jeigu būtų badmetis, reikėtų šeimą maitinti, taip, tada galbūt dirbčiau, bet šiaip, jeigu už laisvą pasirinkimą turėčiau, tai nenorėčiau dirbti. Ar su cigaretėm, tas pats. Nu, yra tokie dalykai čia, mano vertinimu, jūs kiekvienas galite pats pamastyti, dvasios tėvo paklausti, bet, nežinau, mano rekomendacija tai būtų, tai aišku, rinktis etišką produktą. Ačiū.